Dovydas Nemeravičius, Martynas Džiaugys, Rolandas Maščinskas ir Aulimas Adomavičius buvo neprilygstami Europos čempionate. Nu ir klavė ketvirti distancijos lietuviai buvo treti, tačiau ties 1000 metrų žyma jau pirmavo. Antroje distancijos dalyje mūsų įgula tiesiog dominavo, o finišą kirto per visą valties ilgį aplenkę antroje vietoje likusius kaimynus lenkus. Treti liko italai. Auksas mūsų šaliai tapo paguoda po porinės dvivietės netikėtos nesėkmės. Rio de Žaneiro olimpinė vicečempionai Mindaugas Griškonis ir Saulius Riteris šeštadienį nustebino nepatekę į pagrindinį finalą. Auksas tai yra auksas. Labai smagu, kai šitie žmonės, ypač šitie žmonės, kurie iš komandos, Jolandas Mašinskas yra plačiausias, kuris turėjo jau auksą ne vieną tokio rango varžybose, bet labai džiaugiuosi visais tais kitais trim žmonėm, kurie pirmą kartą auksą laimi tokiose varžybose. Tai tikrai vienas komandai dvivietė tikrai toksai kaip ir nepasisekimas buvo finale, bet keturvietė džiaugiasi, o dvivietė liūdi. Būtent iš Griškonio ir Mašinsko Čekijoje buvo tikimasi daugiausiai. Treneris dar neturi atsakymo, kas nutiko rekordiniu tempu ir klavusiems lietuviams. Jeigu jie per paskutinius tik tai 100-200 metrų pralošė, sakykime, kitos komandos tikrai padarė didelį finišą, stiprų finišą, bet, sakau, jie pusę distancijos pravažiavo rekordiniu laiku, pusę iki puskilometro 500 irgi rekordinis laikas. Tiesiog sudėtinga pasakyti, kas nutiko paskutiniuose 100-200 metrų. Lietuvos himnas skambėjo Vengrijoje, kur Henrikas Žustautas iškovojo auksą baidarių ir kanojų irklavimo antro pasaulio taurės etapo 200 metrų rungtyje. Žustautas atkarpą įveikė per 38 sekundes ir trečdalių sekundės aplenkė įkandin finišavusi varžovą iš Gruzijos. Trečias liko rusas. Kitas lietuvis Vadimas Korobovas finišą pasiekė sekundę lėčiau nei Žustautas ir užėmė 7 vietą. 200 išvis nesirašėm, išvis nieko nedarėm, ten labai minimaliai ten kilometrą akcentavom, startavom kilometrą, pagrindinė rungtis, o 200 tiesiog smagumas. O startavo ir Londono, ir Rio de Janeiro olimpiniai prizininkai, vienas iš visų finalą nepatekome su Korobovo pusfinalį, jį aplenkėm ir tai liko ketvirtas, tris kartus olimpinis prizininkas Rio. O finale tai buvo ir Rusijos, kuris Londone buvo trečias, po to ir Čekas, kuris Baku buvo trečias, Europos čempionate ne vieną medalį turi, nu, daug ten tituluotų realiai. Kanojininkai šį sezoną bando persiorientuoti iš 200 metrų į 5 kartus ilgesnį 1000 metrų nuotolį, nes sprinto neliks olimpinėje programoje. Kol kas lietuviai lėti. Šeštadienį Žustautas pateko į C finalą. Kiek geriau pasirodęs Korobovas pateko į B finalą. Pagrindinėme lietuvių nebuvo. Baidarių ir kanojų rinktinė kelsis į Belgradą, kur kitą savaitgalį įvyks trečiasis planetos taurės etapas. Reporteris Donatas Grybauskas.